Labą dieną. Po mažiau nei mėnesį trukusio Rusijos pasipiktinimo dėl Kaliningrado tranzitui taikomų europinių sankcijų, šiandien, tiesą sakant, visai neseniai Europos komisija naujomis gairėmis leido Rusijai geležinkeliais gabenti sankcionuotas prekes į ir iš Kaliningrado srities per Europos Sąjungos teritoriją, tačiau tik eksklavo poreikiams. Šiomis gairėmis patvirtiname, kad Rusijos įmonių vykdomas sankcionuotų prekių tranzitas keliais pagal ES ribojamasias priemonės nėra leidžiamas. Tačiau tokio draudimo nėra geležinkelių transporte, nurodoma komisijos pranešime spaudai. Apie europinės sankcijas ir Kaliningrado tranzitą Delfi interviu kalbame su europarlamentaru Petru Auštrevičiumi. O žiūrovus kviečiu aktyviai dalyvauti laidoje, užduodant klausimą arba tiesiog išsakant savo poziciją, skenuojant QR kodą. Pone Auštrevičiau, tiesą sakant, prieš 10 minučių maždaug Europos komisija paskelbė gairės. Kaip jūs vertinate tokį sprendimą? Na, aš manau, kad jisai, tiesą sakant, nieko matyti nenustebino, ką mes girdėjom jau kuris laikas, bet pats sprendimas, mano manimu, yra perteklinis ir iš tikrųjų netitinka Europos Sąjungos politikos Rusijos atžvilgių turinio, nes šiuo taip vadinamuoju išaiškinimu yra siūlomos išimtis, kurios šiuo metu vykstant karui prieš Ukrainą ir kuomet Rusijos pusė yra agresorė ir vykdo visokio pobūdžio, sakyčiau, brutalius veiksmus prieš pačią Ukrainą, jos gyventojus ir taip toliau. Ir mes jį taikome išimtis. Kitaip tariant, sukūrėme precedentą, kad sankcijų politika gali būti silpninama, apeinama, ir vienai par kitaip ignoruojama, todėl tai yra labai blogas politinis signalas. Ekonomiškai aš nežinau, kiek čia bus tos įtakos, ypatingai Kaliningradui ar kitai Rusijos daliai, bet politiškai aš manau, mes tikrai pasiekėme visiškai atvirkščią rezultatą. Tai jeigu teisingai jūs suprantu, jūs norite pasakyti, kad tai yra žingsnis atgal tam tikrą prasme? Be jokios abejonės. Aš manau, kad Europos Sąjunga, tiksliau Europos komisija, galbūt reikėtų taip tiksliai sakyti, nes Europos komisija šitais vadinamaisiais išaiškinimais žengia tikrai žingsnį atgalios, bet ko gero, ir greičiausiai taip yra, Europos komisija elgiasi turėdama politinę paramą iš tam tikrų valstybių ir ko gero iš Lietuvos pusės, nes tokie išaiškinimai, kurie liečia, sakyčiau, tiesiogiai Lietuvos nacionalinius interesus, negali atsirasti, neturint bent jau galvos linktelėjimo iš Vilniaus. Čia jūs palietėte keletą tokių porą esminių temų, tai pirmiausia, norėčiau pakalbėti apie tai, kas nulėmė Europos komisijos sprendimą. Jūs truputį užsiminėte, sakydamas, kad tam tikrų šalių, tai kurios šalis jūsų akimis buvo čia pagrindinės rašytojas šito sprendimo? Matau, čia matyti nereikia per daug ir bandyti išrasti kažką naujo. Mes girdėjome Vokietijos kanclerio Olafo Šolco pasisakymą, vienprasmį pasisakymą. Iš esmės, šis Europos komisijos sprendimas labai atitinka jo žodžius, kitaip tariant. Dar kartą yra patvirtinama, kad Vokietijos kancleris vargu ar be reikalo kalba, o jeigu kalba, tai žino, ką jisai daro ir ko jisai siekia. Ir tiesą sakant, daugiau tokių valstybių narių išsirikiavusių bent jau viešai neteko nei matyti, nei girdėti, bet gal užkuliuose buvo ir viena kita, kuri stojo į Vokietijos pusę. Aš netmeščiau šitos galimybės. Tai jūs matote, kad čia iš esmės vienos Vokietijos sprendimu, na, tarkime, iniciatyva tai galėjo būti? Aš tai vadinčiau galbūt daugiau pritarimu. Sakote, kad be Lietuvos galvos linktelėjimo tai irgi nebūtų įvykę. Ar Lietuva turi galimybę apskritai priešintis tam? Matote, gal iš tos viešosios erdvės buvo galima susidaryti įspūdį, kad techniškai kalbant taip yra, kad Europos komisijos čia yra išaiškinimas ir tai nėra Lietuvos vyriausybės ar Lietuvos pusės išaiškinimas. Tai padarė Europos komisija, bet būkime atviri. Būta daug kontaktų, apie kuriuos galbūt ne visus mes žinojame ir nebūtinai gal esame informuoti, bet svarbu, kas buvo galų gale sutarta iš Europos komisijos pusės, kas buvo paskelbta. Ir aš net nebejoju, kad Lietuvos pusė dalyvavo, jo labiau, kad buvo pranešimai, kad buvo delegacijos į Briuselį, kas yra visiškai teisėta ir taip toliau, bet manau, mes perdavėm. Tiksliau, Lietuvos valdžia bandė formuluoti savo poziciją,
Ir galų gale komisija greičiausiai atsižvelgia. Aš tik tai atkreipsiu į vieną svarbų dalyką. Čia nėra kelių transporto, beje, paminėto, ar ne? Yra tik tai geležinkeliai. Kitaip tariant, pati tranzito savoka yra gerokai susiaurinama, ar ne? Nes, pripažinkime, yra lengviau šiek tiek kontroliuoti tranzitą geležinkeliais. Tai čia be jokios abejonės. Kita vertus, tai reiškia, kad šis išaiškinimas yra skirtas tik Lietuvai ir tik Kaliningrado tranzitui, nes tik tai mes jį turime geležinkeliu. Lietuvos vardo čia nėra paminėta. Taip. Tiesą sakant, ir reikia manyti, kad šis išaiškinimas galios visoms ES valstybėms. Jeigu tranzitas geležinkeliais yra įmanomas, ar ne, dabar aš negaliu taip jau tvirtinančiai pasakyti, kad tranzitas per Lenkijos teritoriją yra įmanomas į Kaliningradą, galbūt, bet jeigu to nėra, tai reiškia faktiškai šis tranzitas bus naudojamas, sakykime, išaiškinimas ar pati savoka vien tik tai per Lietuvos teritoriją. O jūsų nuomonė tuomet, jūs sakėte, kad derybos kontaktai vyko, ko Lietuvos pusėje pavyko pasiekti jūsų akimis? Koks galėjo būti dokumentas, jeigu, tarkime, Lietuva nebūtų dirbusi? Ir ar pavyko pasiekti? Aš tiesą sakant, nenorėčiau kalbėti šitą temą, nes labai tikiuosi, kad tie, kurie dalyvavo derybose ir žinojo visas detales, nes matyt, jos tikrai truko ne dieną ir, kaip žinom, ne savaitę, būtų matyti įvairių pozicijų, jos keitėsi, artėjo, tolo ir taip toliau. Tai galbūt tie, kurie dalyvavo, turėtų papasakoti Lietuvos visuomenėje visus užkulisius, ko pavyko išvengti, ką pavyko pasiekti, ką pavyko gauti iš viso to reikalo ir taip toliau. Matot, yra labai, sakyčiau, rizikinga kalbėti apie tai, kur tu nedalyvauji, ir manau, kad tenai buvo matyt labai įdomių derybinių epizodų. O kas jūsų žiniomis dalyvavo derybose? Tai sprendžiant pagal tai, kas buvo paskelbta ir žiniasklaidoje, tai užsienio reikalų viceministras Raimundas Karoblis, matyt, ne vieną žinoma, jisai dalyvavo šituose derybose. O kas daugiau, net nežinau. Atvirai tariant, apskritai apie šitą visą tranzito istoriją, kaip mes ją bepavadintumėm, ar ne, žiniasklaidoje trūko labai aiškaus valdžios išaiškinimo ir trūksta po šiai dienai. Iš tiesų trūksta, ir ar čia neturėtų būti prisimama politinė atsakomybė ir kas turėtų ją prisimti tuomet? Nežinau, tie, kurie siuntė tos žmonės į derybas, kurie formulavo jų pozicijas, turėjo tam tikrus lūkesčius ir derybinės pozicijas, turėtų viską tą dalyką ir paaiškinti. Aš manau, kad artimiausių metų, galbūt net valandomis, mes greičiausiai ir išgirsime tai. Kaip dabar atrodys jūsų akimis? Tai Lietuva turi dabar galimybę kokią nors kažkaip reaguoti kitaip, ar jau belieka tik vykdyti, ir kaip tai turėtų tada atrodyti praktikoje? Na, matot, šis išaiškinimas yra papildantis visą sankcijų politiką. Jinai, kitaip tariant, yra privaloma tvarka, čia nieko negali nutolti. Bet greičiausiai tas, kas yra išaiškinime, tinka tiems, kurie derėjosi. Aš taip manau, nes kaip kitaip čia tą dalyką ir paaiškinti. O tai netrodo, kad tinka, nes mes turim vertybinę politiką ir mes esam tikrai vieni aršiausių Ukrainos palaikytojų ir Rusijos kritikų tuo pačiu. Aš pilnai su jumis sutinku, kad taip, čia yra padaryta didžiulė politinė klaida iš ES pusės apskritai, kad leido Europos komisijai kištis į šituos visus reikalus ir viršyti savo kompetenciją ir tokiu būdu interpretuoti sankcijų politiką. Matot, šiaip iki 20 Liepos yra laukiama, kad bus sutarta dėl to vadinamo 7 sankcijų paketo, kuris galbūt lengvesnis, apims keletą prekių tame tarpe auksą ir panašiai. Ir manau, kad šis išaiškinimas gali būti savotiškai įkorporuotas į būtent tą 7 paketą papildant, todėl skubėta matyti jį paskelbti, žinant, kad čia keletas dienų lieka iki kitos savaitės. Todėl, matot, čia matyti yra ir kitų dalykų, kurių nebūtinai aš esu informuotas ar žinau. O ką turiu tomenį, sakydamas 7 sankcijų paketas, taip, iš tiesų, bet tai tarsi, kad būtų šiek tiek sankcijų, šiek tiek palengvinimų, ar ką jūs turite omenį sakydamas, kad galėjo būti įkorporuotas į 7 paketą?
Čia vieša paslaptis, kad yra pasiūlymų stiprinti sankcijų politiką, kas yra visiškai teisinga. Taip, kaip jūs sakėt, kalbam apie auksą, tam tikros pavardės yra nurodytos jame, bet daugiau kaip ir nieko. Nu, gali būti, tarkime, ir Baltarusijos tam tikrų pareigūnų pavardės atsirasti, kurio prisideda, tiesą sakant, prie vadinamųjų Baltarusijos partizanų persekiojimo ir jų nuteisimų ir panašiai. Tai čia galbūt ir yra pagrindas tam septintajam paketui, bet aš taip kažkodėl tai galvoju, kad septintajam pakete gali būti tam tikros padarytos nuorodos į tranzitą, kitaip sakant, savotiškai legalizuojant šitos Europos komisijos išaiškinimus. Čia yra mano nuomonė, aš galiu ir klysti, bet turiu tokią nuojautą. O ar jūs esate tikras, kad Lietuva nuo pat pradžių teisingai traktavo sankcijas, nes, pavyzdžiui, opozicijos atstovas Saulius Skvernelis, buvęs premjeras, tvirtina, kad Lietuva nuo pat pradžių neteisingai traktavo ir tarsi pasiklydo vertime? Na, aš nežinau, tiesą sakant, kokius traktatus ponas Skvernelis skaito, bet sprendžiant iš to papildomo išaiškinimo, tai sakyčiau taip, tranzitas, sankcionuotų prekių tranzitas yra susiaurinamas, ar ne, techniškai, vien tik geležinkeliai nėra kelių transporto, bet vienai per kitaip jis yra ribojamas, nu, reikia pripažinti, nu, neleidžiamas jau, kaip sakant, va čia paminėta, kad 3 metų vidurkis tų prekių turi būti, kitaip tariant, tik vidaus vartojimui ir panašiai. Jūs jau užsiminėte, kad Vokietijos čia didžiausias galėjo būti noras pašvelninti šį reikalavimą, ar tai tiesiogiai susijęs su dujų klausimais, manote, kad tiesiog Vokietija tikisi, kad tas remontas bus baigtas ne taip, kaip tarkime su Družbos naftotiekiu, kurį Rusija uždarė 2006 metais ir niekada nepatidarė. Ar tai yra kiti motyvai dar? Matot, nereikia sumenkinti, atvirai tariant, Vokietijos ekonomikos priklausomybės nuo Rusijos dujų, nes Vokietijos ekonomika yra pakankamai diversifikuota ir yra tam tikri ekonomikos sektoriai, kurie išimtinai priklauso nuo Rusijos dujų, ypatingai jų kainos, ar ne? Ir patys Vokietijos chemijos pramonės, pavyzdžiui, atstovai atvirai deklaruoja, kad Vokietijos chemijos pramonės konkurencingumas tiesiog ne prasme priklauso nuo Rusijos dujų kainų. Tai čia yra didžiulė priklausomybė ir atvirai tariant, Rusijos žaidimas yra, nesakyčiau, labai gudrus. Jie išskaičiuoja silpniausią šiuo metu, pasakykime taip jau ganėtinai keistai, Europos Sąjungos ekonomikos dalį, tai yra Vokietijos ekonomika, daro spaudimą, ar ne, sukuria ypatingą situaciją, tada, žinoma, reaguoja Vokietijos politikai, bando ieškoti išeičių ir štai visokie tokie dalykai, ar čia su Kanados dujų turbina, ar ne, istorija, ar panašiai, ir atsiranda. Kitaip tariant, tai nėra atsitiktiniai dalykai, jie yra visi dėl ekonominės priklausomybės, nuo energetinės priklausomybės, ir Rusija taip toliau žais. Jeigu Vokietija nesupras, kad reikia daryti kardinalius ir esminius sprendimus šitoje srityje, tai vienu žodžiu matome labai platų Rusijos žaidimą ir nereikia manyti, kad Rusijos lobizmas arba Rusijos įtakojimas arba dvišaliai kažkokie kontaktai yra nutraukti jokių būdų. Tai nebejotinai Rusija išnaudos jau nuo šio ryto, naudoja šį sprendimą savo propagandos tikslams, bet kokių dar priemonių jį gali imtis, jeigu, kaip jūs ir pats sakote, jie atrado mygtukus, kuris galima paspausti ir pasiekti rezultato, apie kurį mes dabar kalbame. Aš manau, kad Rusijos pusė ir toliau tęs tokią savo lobistinę įtaką, kels įvairiausias hipotezes, skleis informaciją. Štai dabar jau Europoje atsiranda žinių dėl, tarkime, reikia ypatingos ginklų kontrolės, tų tiekimų ginklų, kurie perduodami Ukrainai ir panašiai. Žinot, sukurti tokią pilną rizikos situaciją, aplinką yra dažnai lengva, žinant, kiek Rusija įdeda lėšų ir pastangų būtent į tokią veiklą. Kitaip tariant, manyti, kad Rusijos įtakos yra minimizuotos, būtų ir klaidinga, ir matyt saviapgaulę kvepėtų. Jūsų nuomonė, jūs daug metų esate politikoje, kodėl Kaliningrado sritis tapo dabar tuo skausmingu tašku, iš esmės privertus Europos komisiją keisti savo nuomonę? Na tai iš tikrųjų, na,
precedento pastaraisiais metais neturintis dalykas. Aš jau nepamenu dabar tokio. Na, matot, Rusijos pusė paprasčiausiai labai veiksmingai išnaudojo Kaliningrado klausimą, pateikdama jį kaip ypatingą, kaip vos užblokuota teritorija atskirta nuo Rusijos. Ir čia yra tariamai tos išskirtinės sąlygos, kurios reikalautų, na, sakyčiau, specialaus dėmesio iš ES Kaliningrado atžvilgių. Bet aš manau, pagrindinis tikslas tai yra stiprinti bendrą sankcijų politiką taikoma iš ES ir įvairiausiom priemonėm siekti, kad būtent taip ir atsitiktų ir nekiltų niekam noro toliau stiprinti sankcijas, nes būtų pavyzdys, kad o kaip bus tada su Kaliningradu, kaip tas tiekimas ir panašiai bus užtikrintas. Ir jeigu atsiranda visokios išimtys ir sumenkinimai sankcijų politikos, nu tai žinote, visi pradeda svarstyti, ar iš tikrųjų sankcijų politika yra tokia veiksminga. Mes turime skaityti žiūrovo klausimą, bet jį atsakymo neturime. Ar yra įmanomas tranzitas geležinkeliu per Lenkiją? Ir ponas Auštrevičius irgi sakė, kad kol kas nėra dėl to tikras, ar tai yra įmanoma. Na, tikiuosi, mes išsiaiškinsime ir būtinai pranešime savo skaitytojams naujienų portale Delfi, kokie dar įmanomi tranzitai, bet mes tikrai turime Kaliningrado tranzitą per Lietuvą ir dėl šito dalyko pastarąsias kelias savaitės vyrė aistros ne tik Lietuvoje, bet ir Briuselyje ir taip pat Rusijoje. Ir jūsų akimis yra toks dalykas, koks ruduo mūsų laukia, jeigu, tarkime, dabar Vokietija negauna iš esmės dujų rusiškų ir panašu, neaišku kaip, ar pakaks šios nuolaidos, jeigu galima taip sakyti, kad dujotiekis būtų sutaisytas ar kokių nors papildomų dar nuolaidų pareikalus Rusija. Koks ruduo jūsų akimis laukia Europos? Mes artėjame prie, galima sakyti, tokio, nežinau, apokalipsinio scenarijos stadijos ar panašiai, kadangi pripažinkime, karo veiksmai nepanašu, kad greitų laikų sustotų, o atsiranda ir labai sudėtinga ekonominė sudėdamoji. Būtent mes dabar matom tam tikras pasekmes to ilgalaikio Rusijos žaidimo manipuliavimo kitose srityse, ypatingai energetikoje. Ir dabar visi jau labai stebisi, arba sakykime, suglumę matydami tokią infliaciją, viršijančią jau praktiškai dviženklį skaičių, ar ne. Galbūt Lietuvoje jisai gerokai didesnis dėl tam tikrų kitų priežasčių, ekonominių priežasčių, bet visa tai sudaro absoliučiai stiprus spaudimą politikams ir tiems, kurie privalo paaiškinti savo žmonėms, savo valstybėse, kurios yra toliau nutolusios nuo Ukrainos, neturi galbūt tokių gilių ryšių ar supratimo, kas tenai vyksta, ar ne. Ir kur kiekvieną kartą reikia aiškinti, kodėl kiekviena pagalbos siunta arba finansinė siunta eina Ukrainos link. Kitaip tariant, tai yra papildoma našta, sakyčiau, politikams ir nebūtinai visi jau taip norės tų dalykų darbų imtis ir panašiai. Kitaip tariant, politinis ruduo Europoje, kaip ir vakaruose matyti apskritai, bus nebūtinai pats lengviausias. Tai jūs labai pasakė tokį pakankamai drastišką žodį, kad apokaliptinis ir iš tiesų, kadangi ir ne tik politinis, bet turbūt ir ekonominis ruduo laukia nelabai lengvas, nes energijos išteklių kainų pigimo tarsi nematyti. Ką Europos komisija arba bendrai ta Europa, jeigu galima taip sakyti, kaip vieni imant, gali padaryti, iš tikrųjų kalbama apie centralizuotą dujų pirkimą. Ar realu tai pasiekti iki rudens ir koks galėtų būti atsakas, na, tarkim, į vis didėjantį Rusijos spaudimą? Matot, kartais yra labai sudėtinga aplenkti save. Ir reikia pripažinti, kad Europos Sąjunga yra uždelsusi, aš sakyčiau, nerūpestingai vertinusi kai kurios dalykus ir tiesiog nepadariusi reikalingų sprendimų jau kuris laikas. Aš tik priminsiu klausytojams, kad netgi, pavyzdžiui, tas siūlymas dėl bendrų energetikos išteklių pirkimo nebuvo populiarus. Valstybės narės praktiškai buvo pasidalinusios per pusę ir tie, kurie nesutiko, turėjo savo argumentų.
nors iš kitos pusės atrodo sveikas protas jau labai aiškiai jau kurį laiką diktavo, kad reikia imtis greičiau tokių sprendimų, kad išvengti tokių monopolistinių jėgų įtakos ir poveikio Europos ekonomikai, nes poveikis yra tiesioginis. Bet, matot, nepadaryti sprendimai, nepadaryti kai kurie ir energetinių tinklų sujungimai. Pavyzdžiui, jungtis tarp Ispanijos ir Portugalijos ir, atsiprašau, Prancūzijos yra labai menka pagal galingumą. O tuo tarpu Ispanija turi labai didelį potencialą importuoti suskystintas dujas, kuriomis galėtų tikrai aprūpinti didelę Europos dalį. Tai nepadaryti darbai uždelstos investicijos dėl įvairių priežasčių, tame tarpe ir regionio galbūt bendradarbiavimo trūkumo, tam tikrų konkurencinių sumetimų ir panašiai. Ir imtis ir padaryti per vieną kitą mėnesį šitos darbus yra sudėtinga. Aš nesakau, kad jų nereikia imtis, be jokios abejonės. Aš manau, kad ES vadovai turėtų galbūt netgi dar vasarą susitikti ir kuo greičiau apsvarstyti tas visas papildomas priemonės, nes manyti, kad Rusija sumažins savo spaudimą, nenaudos visų kitų poveikio priemonių, yra tiesiog naivu. Dėkuoju Jums, mūsų laikas visiškai baigėsi ir dėkuoju Jums už Jūsų laiką. Kalbėjome su europarlamentaru Petru Auštrevičiumi. O žiūrovams, kurie nespėjote pamatyti visos laidos, kviečiu užsukti naujienų portalą Delfi arba mūsų puslapį YouTube arba Facebook kanale. Visa geriausia.